事。我发生了创业的问题。在这种深圳，咱们呢如果做这么很大的，得交给高总的这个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 这Nasa, ja, Jesuči, a tada ir jums, atvykstams, tos Lietuvos, vienos kraštos, kitos kraštos, sveikino, atvykstams, kaip pasaulio jaunimo dienų. Lietuvos jaunimo dienų pora, tai gera proga prisiminti, kad atėjo Lietuvos jaunimo dienos, pasklaidęs mano būtų pasklaidęs planų, jų kad tas pokrymas į pasakymą netrukus perdarsiu jau pasidėsiu jūsų poro rankas ir priminsiu, kad eteris jis yra gyvotas jie turi tą baisį kad tikrai kai esate kuriant turi kone bet ne tiekšinės pačiu jau reikia susitėti galite atvažiuoti po tiesiog netinamas darau žmonės neviešai tai laukiu visų tiekšinių tiekšinių pasakymą Esu padėsime savo priešinti.
Thank you.
como está tarde. Thank you.
this element of life, and yet, if you can just walk in, walk in, you can always make sure that we have the response, we have the alignment. Yes, I'll share my soul.